prieš tai aš dar lankiau dziudo ir triatloną. Ir man nelabai ten sekėsi, nes ten vien berniukai būdavo, tai man tas nelabai patiko. Ir, o po to, šiaip visada žiūrėdavau krepšinį su tėte, jau nuo pat mažens. Tėtis man labai, nu, vos net kaip prikišinėdavo tą krepšinį dažnai, tai kažkaip sakau, nu gerai, pabandysiu pažaisti ir patiko iš tikrųjų. Tai va taip ir pradėjau. Tai trenerė iš pradžių nenorėjo priimti manęs, nes nu, aš buvau jaunesnė tuo metu, ten vyresnės būdavo. Nebuvo dar tos komandos mano metu, tai priėmė mane, tenai pūrą savaičių palankiau ir užsikabinau. Iš tikrųjų labai patiko, ten visos buvo vyresnės ir jos jau kažką jau mokėjo kažkiek. Tai man buvo taip postumis, kad dar labiau išmok kažką, kaip jos žaidžia. Iš pradžių tai buvo labai sunku, iš tikrųjų nieko nesuprasdavau, nei tų taisyklių ten nelabai žinodavau. Bet va, taip va, treniruodausi, visi eidavau ir nepraleidinėdavau treniruočių. Ir pradėjau jau kažką suprasti, tada pradėjau video visokį žiūrėti, ten darimo, metimo. Ir tai jau metų galiai įsivažiavau ir buvo visai jau gerai. Vienu metu buvau labai išvargusi. Tai buvo maždaug po 4 metų, kai nu, mokytis jau reikėjo jau vis labiau. Nu, jau nebe pradinės klasės tuo metu buvo, tai tada jau buvo atsibodę, bet tėvai visada sakydavo, nepasiduok ir toliau sportuok. Nes nu, matė gal kažkas, kad pavyks kažkas ateity. Ir aš nu, ėjau toliau ir sportau, nors ir kaip vienu momentu tikrai buvo sunku ir nebenorėjau. Turiu dar jaunesnės 2 sesutes, kurios irgi kartu visada su tėveliais važiuoja, netgi į užsienį, kai būna turnyrai. Ar Lietuvoje, kiekvieną miestą kartu važiuoja. Visada palaiko ir skatina ir tikrai tas labai yra, mane džiugina tiksliau. Mėgdavau piešti iš pradžių, tai net neturėjau nieko su sporto, iš pradžių nieko net negalvodavau. Bet darželį būdavo visokie estafetės ten seniau, tai visada pirmas vietas imdavom darželį, tai labai patiko sportuoti, labai jau pradėjau. Didžiausia svajonė, tai norėčiau tapti profesionalią krepšininkę, turbūt kaip ir visos. Tai norėčiau, aišku, patekti Women NBA, bet čia reikia labai daug darbo ir noro, aišku, tai čia mano būtų svajonė. Tu esi greitesnė dažniausiai už tuos didelius aukštus žaidėjus, tai taip, tai motyvuoja iš tikro daugiau dirbti ir būti geresnėje, aišku, bet man tai netrūkdo tas ūgis iš tikro. Nežinau, iš tikro apsakyti tokią jausmą, nes nu, tai gal didžiausias motivatorius, tu pasižiūri marškinėlius ir parašyta Lietuva ir tu žinai, kad tu jauti atsakomybę už Lietuvą ir tu nori padėti komandai pasiekti kuo aukštesnį rezultatą ir tobulėti. Nu, tikrai geras jausmas ir manau, kiekviena žaidėja, kuri užsideda tuos marškinėlius, yra neapsakomai laiminga. Smagu, kad bus daugiau žiūrovų, tai jaudulio pridės, bet susitvarkysi, manau. Ačiū Jums, kad palaikote mūsų rinktinę. Tačiau tuo pačiu nepamirškite palaikyti ir mūsų merginų U16 rinktinės. Atvykite į sporto halę.